Sveiki visi ir sveiki sugrįžę į dar vieną Robloxo video ir šiandieną pažaisiu jailbreaką. Nesime pagaliau atsirado naujas atnaujinimas. Tai nieko nelaukus, lekiam kuo greičiau jo apžiūrėt. Tai gerai, būsiu kalinys ir dabar reikia pabėgti iš kalėjimo. Bet prieš tai jau matome pirmą dalyką, kuris atsirado, tai kalėjimas kalėjime. Jo, kūrėjai genijai. Tai šiame kalėjime jūs atsirasite surinkus 5000 bounty ar virš, ir kai jumis policininkas surakins, jūs atsirasite čianais. Nebe toj kažkokiai saloj, kur būdavo anksčiau. Ir aiškus, iš jo bus žymiai sunkiau pabėgti, tai tą galėsim ištestuoti vėliau, kai surakins mumis, arba ne. Kitas dalykas, kuris atsirado, tai 17 sezonas, jau ten gali matyti. Italijos vėliava kažkodėl. Tai gerai, greitai dabar pabėgam ir galėsim apžiūrėti. Tik pradėjau daužyt, iš karto atėjo ir surakino. Nuostabi pradžia. Kol čia sėdžiu, galiu biški pinigėlių šitų seifo atidaryti. 3000. Dar 3000. 26000. 3000. Ir 7000. Nu neblogai gavom biški pinigėlių visai normaliai. Opa, helikopterį čia kažkas paliko, tai aš... Ai, čia užrakintas. O šitas irgi. Ai, žodžiu, bėgam per kanalizaciją, nes ten kokie 7 policininkai laukia. Nu ką, šiaip ne taip kažkaip pabėgau, gerai lipam čia dabar šitom kopetėlėm ir aš pabėgau, nuostabu. Jau čia su helikopteriu atskrido, greitai mašina valbaika, oi kur tu čia dar krenti, eik tu sau. Pakritau nuo tokio kalniuko iš viso, va toks va mažas kalniukas, nukritau, jau pagulėt. Nu dabar kalėjime galiu gulėt. Ne, nu tu jokauji, ką tik išlindau, jau atvažiavo, nu. Čia neįmanoma pabėgti. Išgelbėkit mane, palauk, jau galvo mane šiandien nepalauks. Gerai, pagaliau pabėgau, skryskit mane nuo to kalėjimo, kad dar surakins mane kažkaip. Gerai, išėjau ir dabar spawnam savo valbaiką. Tai va, dar matau naują dalyką, kuris atsirado, tai nauja mašina. Kuri žiauriai baisiai gerai atrodo. Labai kietai ir kainuoja 900 tūkstančių, sakyčiau visai brangokai. Ir jo, tai kai matau, jinai dar yra limited mašina, tai galėsim ją pirkti tik tai 7 dienas, po to jinai dings. Nu tai ką, eik tu sau, dar vienas policininkas, baik raminkis, viskas, ne, aš važiuoju, palauk, viskas ate. Jau 5 kartą surakintas, nenoriu būt, gerai, susirenkam ginklus, kad galėtume kažką prieš juos padaryti, viskas, dabar jie mirė, aš jums sakau. Viskas, kur tu skrendi, ateini čia. Nu gerai, ir skrisk, ate. Tai ką, nieko daugiau negalvojam ir turiu, kiek aš turiu čia pinigų, 1 300 000. Nu ką, 3, 2, 1, perkam apertūrę kažkokią, bye, nusipirkau, eik tu sau. Ir aš vis dar kažkaip pirmas pagal pinigus. Žodžiu, sėdami šitą žvėrį, eik tu sau, kokie čia garsai. Kaip jinai greitai važiuoja, net ne su Engine 5. Žiūrėkit, dar jinai čia kažkokius efektus daro, tai palauk parodys jinai. Jau toj palaukit, eik tu sau, kaip jinai greitai važiuoja. Eik tu sau, kaip kietai. Šviečia jos čia tas spoileris ar kas čia, nežinau. Gerai, pažiūrim, kiek jinai greitai gali išvažiuoti be garažo. Gerai, važiuojam per kelias sekundes. Jau toj 200 spaus, dabar per šitą tiltą greitai pravažiuojam. Jau toj bus 200. Jo, jau 200 km per valandą spaudžiam. Eik tu sau, kaip čia greitai, gerai. Labai negreita mašina, sakyčiau, labai. Greita ir baisiai gerai atrodo. Nu ką, o dabar metas ją apsiapgreidinti su garažu. Tai 3, 2, 1, BUM! Eik tu sau. Va čia tai jo. Kitas reikalas. Tai gerai, pabandom greitį. Tai 3, 2, 1. Važiuojam. Ir kaip mes čia spaudžiam, jau per pirmas 10 sekundžių jau 200 įspaudžiam. Tuoj čia mes skraidyti netgi pradėsim su jo, o ne važiuot. Eik tu sau, kaip me... jau 2 PM važiuosim. Ir jau 2 PM važiuojam. Eik tu sau, kaip greitai. Labai čia greita mašina yra. Jo, manau du... Kur tu čia dar su kažkokiu kledaru? Mes čia atsitrenkėm į kažkokią. Gerai, važiuojam toliau. Kažkoks čia kledaras man kely pasimaišė. Jis dar lenktyniaut nori. Nu kur tu, žmogau, čia su manim palenktyniausi. Ir kaip raketų kūras gerai atrodo iš jos. Eik tu sau, kaip su raketa, kur aš čia skraidau. Kaip jinai greitai spaudžia, gerai dabar, 3,
2, 1, jungiam raketų kūrą, palauk, čia biškiu toks kelias nelabai lygus. Ir jungiam, eik tu savo kūrą, aš čia skraidau. Iš viso per šitą menčiną greitį ir dabar į vandenį. Ne. Iš vis iš pasaulio iškridau, kas ten eik tu savo. Prisiskraidžiau žodžiu. Gerai, dar noriu biškį paskraidyti, taip apsigreidinam. Ir 3, 2, 1, lekiam! Eik tu savo, gerai, dabar biškį negreitai, bet jau toj greitėje. Ir žiūri, dabar greitai mes čia lekiam. Jau 200 spaudžiam, gerai, dabar reikia biškį dar posūkį va tokį išvaldom. Ir dabar spaudžiam. 300 jau pasiekėm vos, ne, eik tu savo, kur aš čia dabar skrenu, ne į vandenį. Ne, gerai, nepaskęsim bent jau, neiškrisim iš pasaulio. Va čia tai mašina, čia žvėris, ne mašina. Jo, jeigu turi 900 tūkstančių, rekomenduoju. Tai va dar kas atsirado, tai paspaudžia garažą ant featured, kas kokias maždaug 6 dienas ar savaitę, galite nusipirkti visokių šitų garažo itemų pigiau. Su nuolaida žodžiu, tai va šitus jau turi, bet pavyzdžiui šitą, tai kainavo 2500, o dabar 1800, tai va pigiau galit nusipirkti va čia va dalykų visokių. Tai va dar ką pamiršau apžiūrėti, tai 17 sezoną. 17 sezonas Exploring Europe. Tai jo, šio sezono tema yra Europa. Tai va kodėl aš ten mačiau šitą Italijos vėliavą iš kalėjimo. Tai ką, dabar metas apžiūrėti šito sezono prizus. Tai ant antro lygio jūs gaunat kažkokią padangą ant mašinai su daug Europos šalių. Ai, ir dabar kažko papildomai tarp levelių gauna, tai va kažkokį seifą 20 tūkstančių rocket fuelo, po to dar kažkokį seifą ir niuką. Ir po to vėl, o čia rocket fuelas, po to seifas 30 tūkstančių ir dar rocket fuelo. Tai va, kietai. Tai ant trečio levelio jūs gaunat kažkokį baldą savo namam, po to gaunat vaflio šitą ratlankį, po to dar kažkokį ratlankį, kuris labai keistai atrodo, po to tiesiog krosano sofą, puikiai, po to dar kažkokį irgi tokį ne visai neblogą ratlankį, po to gaunat kažkokį mašinos skiną, kuris visai gerai atrodo, po to jūs gaunat kažkokį spoilerį ir ant dešimto levelio paskutinio jūs gaunate mašiną kaip ir visada. Tai va štai ir ji visai labai panaši į McLareną. Šiaip nemeluosiu, ir ji irgi žiauri gerai atrodo. Bet šita geresnė. Tai va toks tas sezonas, o dabar metas vykdyti kontraktus. Tai va dabar kontraktai pasikeitė, dabar pasidarė žymiai sunkesnį. Tai dabar, pavyzdžiui, kai man rašo Rob de Tomb 4 kartus, ne kaip anksčiau būdavo vieną. Kažką apiplėšti reikėjo. Tai jo, dabar šitie kontraktai, challenge'ai žymiai sunkesni, bet jie duoda daugiau XP. Ir čia kaip, pavyzdžiui, policininkam suarestinti 12 kriminalų. Tai ką, manau, jau viską apžiūrėjau, tai dabar metas biškį pavykdė šitų kontraktų ir bandyt kažką apiplėšti, nes išleidau baisiai daug pinigų. Opa, tomba robina. Ui, kaulai biškį mano sutraškėjo, gal ir iš visų lūžo, gal iš visų net neturėjau, gerai, čia greitai praeinam. Pro tunelį dabar taip greitai čia kažkokį. Ir jau dabar tikrai prižadu padarysiu šito pasaulio rekordą. Gerai, bėgam jokių sustojimų, absoliučiai nei jokios sekundės. Šokam. Eik tu savo, vos nenukritau į apačią, bet sugebėjau nenukrist. Gerai, prabėgam greitai pro šitą tiltuką. Greitai va štai taip va. Po to va čia taip greitai gulėmės, dar reikia su čia greičiau. Po to čia nice. Ar čia man iš viso deimantų liko? Jo, ne, dar 3 yra, tai gerai, ne paskutinis. Ir važiuojam. Ir pasilenkiam iš lentos per galvą, tikrai nenorim gauti. Ir mes apiplėšėm 8400 ir čia dar kažką gausim. Ir nieku. Ir va, jau padarėm vieną ir dar man reikia tai padaryti 3 kartus. Kokį valbaiką greitai pasiemo mano apertūrėriai. Arba ne, nes reik laukti 20 sekundžių. Varom power plant apiplėš greitai. Boom. Bam. Ir va taip va. Bam. Gerai, dabar šitą greit padarom. Ir paskutinis. Varom greitai. Čia taip šokam. Čia nais. Čia užšokam. Gulėmės. Po to kažkas nesuspaustų. Čia, oik tu savo vos ten neėjau.
Ir taip va pabėgom. Gerai, greitai duokit mano šitą apertūrę, mano žvėrį. Ir dabar važiuom greit priduot. Tiksliau, skrendam! Viską dabar pakylam greitai, skrendam. Ar užtaikysim? Užtaikysim, paprasčiausiai eiktų sau. Va, čia tai skrydis. Gerai, sustabdom šitą ir važiuom priduot. Va taip va. Va taip va, reikia pinigus priduot, aš jums sakau, gerai. Nu dar užstrigau čia ant kažkokio, gerai, važiuok. Bum! Ir kažkur tais, ką žinau, kiek aš gavau, 5600 ir dar plus 1000. Baisi gerai. Ir mane nutrenkė kažkoks grybas. Policininkai čia kažkokie su tanku iš vis jie važiuoja, palauk, atsiprašau. Tuoj čia su tanku, mane su minigūnu dabar pradėjo šaudyti, ne aš tokį dalyką pirmą kartą matau. Miršti. Nemanau žmonės, man reikia, eik tu sau, miriau, bent jau nesurakino. Muziejus atidarė, labai gerai. Ir sprogdink tu greičiau žmogau ir... Bam, viskas, išnešim čia kažkokius kubelius, gerai dabar varom biški paveikslo pasiskolint, pasiimti biški. Ir šitą pasiemam kažkokį visai neblogai atrodo. Gerai pasiemėm, dabar einam biški dinozauro šitų kauliukų pasiemam. Duok mano, man šitą ir šitą, gerai viskas. Dabar einam šitą puzlę kažkokią padaryt. Ir po to taip va. Taip. Va taip va paprastai, va šitaip. Ir tuoj mes padarysim, darykis greičiau. Va ir bam, padarėm, puikiai. Tai alenks jie greičiau tenais ar ne? Gerai, lenkit jūs jau ten greičiau ir... Lenkiam. Lenkit. Alio. Nu jo. Ir dabar lenkiam ir pagaliau eiktų savo. Apertūrę pasiemam ir lekiam. Ir 8400 ir gal dar čia dar kažką gausim ir 1000, labai gerai. Ir aš pastebėjau, kad mes dabar XP gaunam apiplėždami vietas, tai čia yra žiauriai geras dalykas, žiauriai. Anksčiau to nebuvo. Nu ką, pasiemam deimantuką ir laukiam. Ir dar kartą apiplėšiau tombą ir vėl 8400 ir kaip matote, jo turėjau šiame XP, o dabar jau 80, tai jūs gaunat XP apiplėždami vietas, tai čia yra žiauriai gerai. Žiauriai geras dalykas. Donut shop atėjau plėšt ir jau va žiūrėkit, miega jis jau čia matai. Nu tai kol miega, tai greitai ir apiplėšiam. Ir jo, ai šito XP negavom, nu gal dar gausim ir dok, ne, nieko negavau, gerai. Jo, iš šito kažkaip XP negavom. Eik tu savo nuo tokios policijos, kuo toliau. Čia dar kažkoks policininkas su mini kuperiu, viskas, mirė. Ir kortelės nebuvo turbūt, arba jo, ne, nebuvo. Kas iš viso dar mini kuperį naudoji? Aš tai jo neturiu kažkaip. Patapsiu biški dabar policininku ir padarysiu biški šitiems kriminalams pragarą. O laba diena, kur bėgam ponas? Jūs jau net nematot, kad policininkas atvažiavo. Ką tu čia, oi čia tas su tanku. Ką tu čia įimi, neįimsi tu nieko, padėk. Tai jo, manau tikėjausi tikrai daugiau šitam atnaujinimui, bet ką padarysi, vis tiek neblogas. Tai jo, turbūt jau viskas šiam video, tai ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspausite prenumeruoti ir like mygtuką, o dabar skau jums ate.